O dabar laikas pakalbėti apie greitą automobilį. Ir tas greitas automobilis šiandien yra Nissan GT-R R35. Iš karto turiu pasakyti, kad tai iš esmės standartinis modelis, tik su truputėlį padidintų galingumų. O be šio Nissan GT-R'o šalia turiu dar ir Algirdai Startline, kuris papasakos plačiau apie šį automobilį. Labas, Algirdai. Sveiki. Taip, tai turime lengvai modifikuotą Nissan GT-R R35, ar ne? Kas jam yra padaryta? Tiesiog pakeistas aušinimas, interkuleris ir našesnė kuro sistema. Ir viskas. Daugiau jokų modifikacijų. Jo, šiai dienai tiek. Gerai, tai ir ką pavyko pasiekti su tuo? 700 arklių yra pasiekta, naudojant E85 kurą. Daugiau šiek tiek negu 700, bet tebūnie karštai dienai paliekam 700. Standartinis galingumas buvo? 550. Mhm. Tai mes turim 150 arklių galių daugiau negu taip, standartinis taip, su tokio minimalio modifikacijo. Taip. Kalbant apie standartinį modelį, kiek šitas GT-R'as yra greitesnis įsibėgėjant nuo 0 iki 100 km? Praktiškai 0,3-0,4 sekundės pagreitėjo. Tai yra 2,8 sekundės dabar, standartinis labai gerom sąlygom važiuoja per 3 sekundės. Mhm. Kaip su ketvirčiu mylios įveikimu? Ketvirtis mylios gerokai pagreitėjo, standartinis man važiavo 11,4, dabar 10,4 tai sekundė. Mhm. Tai jau yra rezultatas. Puiku. Na, o dabar aš pasižiūrėsiu, ar tai, ką Algirdas pasakė, yra tiesa, ir išbandysiu šitą GT-R'ą pats. Tikriausiai nepasakysiu nieko naujo, bet GT-R yra labai greitas automobilis. Tai ne pirmas kartas, kai tenka vairuoti šį modelį, tačiau kiekvieną kartą jis sugeba nustebinti tuo, kaip efektyviai ir aštriai bėgėjasi bet kuriuo metu nuspaudus akceleratorių. Papildomas galingumas suteikia dar daugiau dinamikos, o puikiai sukalibruota pavarų dėžė užtikrina tolygų įsibėgėjimą ir įjungus aukštesnę pavarą nejuntama jokia turbo duobė, todėl GT-R asfaltus lysta kaip įkaitintas pelis per sviestą. Tai tikras sportinis automobilis, kuris be jokių abejonių gali stoti į vieną eilę kartu su kur kas brangesniais superautomobiliais. Bet aptarėme dar ne visas tokių GT-R R35 subtilybes, todėl metas taptelėti. Tokie Nissan GT-R R35 pasirodė 2008 metais, bet šiemet jų gamyba yra nutraukiama. Iš esmės, per visą šitą ilgą gamybos laikotarpį šis modelis buvo kelis kartus atnaujintas. Ir kaip man paminėjo Algirdas, tie atnaujinimai daro visai nemažą įtaką pačiam automobiliui, jeigu norime didinti jo galingumą. Tai, Algirdai, jeigu mes turime pirmųjų gamybos metų GT-R ir atnaujintą modelį, kokie yra esminiai skirtumai tarp jų? Šiam modeliu yra pilnai išspręstos visos problemos su greičių dėžė, kurios buvo paliktos pirmuose modeliuose. Toliau yra atnaujinta elektronika, variklio valdymo kompiuteris, greičių dėžės kompiuteris. To pasiekoj patapo automobilis dinamiškesnis, galingesnis, greitesnis tuo pačiu. Mhm. Jeigu mes lygintume pirmųjų gamybos metų modelį ir atnaujintą galios didinimo atžvilgiu, su kuriuo dirbti yra paprasčiau ir kuris modelis turėtų daugiau potencialų? Ženkliai paprasčiau yra dirbti su naujesniu. Dėka naujo kompiuterio, naujas kompiuteris teikia galimybę išspausti daugiau arklių, teisingesnių būdų juos išspausti, saugiau, ir automobilis greitesnis. Mhm. Ar iš esmės galima pasiekti tą patį tiek su senesniu, tiek su naujesniu, ar su senesniu bus daugiau reikalų? Be abejo, su senesniu bus daugiau reikalų, pasiekti galima tą patį, bet reikės keisti kompiuterius, yra kompiuterį variklio valdymo, reikės dėžę davesti iki tokio techninio parengimo, kaip pas naują, ir atnaujinti dėžę. Tada bus automobilis praktiškai toks pats, bet kaina bus ženkliai didesnė iš tų modifikacijų. Mhm. Ir paskutinis dalykas, bet jeigu kalbame apie variklį, tai jisai kažkokių esminių pasikeitimų neturėjo prie visų gamybos. Motoras praktiškai išlikęs toks pats, šiek tiek ten yra pakeitimų padaryta, bet jie visiškai neturi reikšmės. Nieko keisto, kad tokie Nissan GT-R yra tikriausiai vienas populiariausių pasirinkimų pasaulyje tobulinimui ir galios didinimui. Nors pristatytas prieš gerokai daugiau nei dešimtmetį, tačiau šis automobilis nuo pirmos dienos įrodė, kad turi didelį potencialą, jei kažkam nepakanka gerų, jau standartinio modelio suteikimų galimybių ir tai, kad jis vis dar yra technologiškai pažangus. Didelę patirtį tobulinant tokius GT-R turintį Startline Motors pabrėžia, kad tai automobilis, kuris jo savininkui suteikia plačias galimybes pritaikyti jį savo poreikiams. Didelė detalių skirtų šio modelio tobulinimui rinka leidžia pasiekti net ir gerokai virš 1000 arklio galių pajėgumą. Arba, kaip matote šiandien, su nedidelėmis pastangomis, tokiems GT-R galima suteikti papildomą kvėpavimą, kurio pakanka norint važiuoti labai, labai, labai greitai.